Papasakok man, prašau. Ką aš galiu papasakoti? Kaip jauties? Nieko su manim nešneki. Tai ką tu dabar galvoji? Girdi. Kur buvai? Ką? Aš taip noriu pasakyti kažką. Bet tu negirdi. O man jie nepatinka dėje. O ten Bethovenai kokie jie ten buvo, tai man visiškai nepatinka. Šarūno Barto filmas. Gausi fliuchą tolką tą. Maša! Ramybė mūsų sapnuose. Nežinai, kas yra tikra, o kas ne? Mylėk atmerktomis akimis.